protestantai nuo protestacijos, kad liudijame, kad šitas tikėjimas teisingas, tai čia liuteronų originalus žodis, protestantai, liuteronai. Paskui jau protestantais visi kas ne katalikai, turbūt taip paprašiau sakyti vakarų pasaulį, kas ne po popiežium. Kodėl kilo reformacija? Kadangi mes jau Senajam Testamente matom, kad po nuopolio bet kokia valdžia turi būti kontroliuojama ir ribojama, jie negali būti absoliuti. Problemos atsirado, kad ta teisėta kritika iki reformacijos pradžios, ja, ji nebuvo bažnyčios vadovybės priimta. Sveiki, mėly apologetika.lt kanalo žiūrovai, radio klausytojai. Vėl kalbėsim apie reformaciją naujame laidų cikle Soli Deo Gloria, reformacijos istorija ir teologija. Kaip ir įprastai, nors susitikimų buvo kol kas tik tais vienas, su manimi kartu yra evangelikų liuteronų teologija Vilma Sabutienė. Sveiki. Labą dieną. Ir evangelikų reformatų kunigas Holger Leen. Sveiki. Aš esu Laurynas Jacevičius, apologetika.lt kanalo kūrėjas. Praėjusį kartą kalbėjome apie tai, kaip reformacija prasidėjo, o dabar pabandysim išsiaiškinti tokį klausimą, kaip reformacija atėjo į Lietuvą. Jau prieš laidą truputį pradėjom šitą dalyką nagrinėti ir tarp jūsų užvirė diskusija civilizuota, ačiū Dievui, skirtingai negu yra buvę istorijoje, mūsų tarp konfesiniuose ginčiuose. Bet tada Vilma, pradėkim gal nuo jūsų, kadangi reformacija 1517 metai Liuterio tezės, katekizmas greitai porą dešimtmečių praėjus trejetą, dar minėjot, kad Prūsija dar anksčiau, tai kodėl taip greitai reformacija galbūt atėjo į Lietuvą ir kaip tai vyko? Į Lietuvą jinai greit atėjo, bet labiausiai jinai įsitvirtino, man atrodo, Prūsijoje. O kodėl taip greitai? Nes buvo žmonės lavinosi. Mūsų žmonės, lietuviai, studijavo Europoje, universitetuose ir ten įgijo žinias, o visur sklinda idėjos, yra taip pat spauda, šviečiasi, gyveno tame kontekste, parsiveža į Lietuvą. Tai kas tie žmonės buvo, kurie tas idėjas vežė mums? Kulvietis, Rapolionis, tie žymiausi būtų. Kaip jūs, Algeri, sakytumėt, kažkaip panašiai buvo, ar galėtumėt praplėsti truputį tą kelią į Lietuvą reformaciją? Pridėčiau, kad kokia ta Lietuva, ne, kur mažoji Lietuva, didžioji, ne, ta mažoji Lietuva arba Prūsija tapo, nu, buvo Vokiečių ordino teritorija ir 16 amžiaus pradžioje tapo sekulara kunigaikštystė ir į tą Prūsijos kunigaikštystė, aš manau, kaip jie vadinosi, ten mažąją Lietuvą įžengė pirmą, bet į LDK, Lietuvos didžioji kunigaikštystė, na ja, aš sakyčiau šiek tiek vėliau, nes būtent Prūsija, arba ta kunigaikštystė buvo, no, buvo nuo pat pradžių evangeliška valstybė, ten praktiškai pirmą tokią teritorinę evangelikų bažnyčią ten, būtent tam krašte, 1525 metais. Bet LDK raida vis dėlto buvo kitokia. Taigi visų pirma, reformacija plito tarp Lietuvių Prūsijoje, mažoji Lietuvoje. Ir LDK, na, gerokai vėliau. Iškyla toks klausimas Lietuvos netgi sampratos, galbūt čia ne mūsų laidos kontekste reikia nagrinėti, bet šiuolaikiniam lietuviui kažkaip galbūt ir galvoja ne iki galo susiveda, kad ta Lietuva visiškai netaip atrodė, kaip kad dabar jinai atrodo, ir jinai ir kalbos, ir tautiškumas, jisai buvo visai kitaip suprantamas ir paplitęs. Tai čia jau viena tokia yra problematinė galbūt sritis, bet Prūsija ir ta vokiškosios to žemės buvo prie pat taip galimos vadinti Lietuvos, ar ne, irgi turėjom įtaką ne tik tikriausiai iš universitetų ir grįžusių žmonių, ten studijavusių kaip Rapolionio arba Kulviečio, bet taip pat ir turėdami labai labai arti kaimynus. Galima taip sakyti, kad tiesiog tas kaimynų turėjimas prie pat, jis irgi padarė nemenką įtaką. Ir Lietuvos dalis taip pat Prūsijoje. Ir Prūsija
ką mes, kai sakom Prūsija, turbūt turime rytų Prūsiją daugiausia omenyje. Ir Prūsija per laikmetį kito, jos ir dydis, ir įtaka, ir teritorija, kas yra įstabu, kaip mūsų kunigas daktaras Darius Petkūnas, kuris būtų autoritetas šitais klausimais kalbėti, kad tokios mažos baltų genties vardu tokia galinga valstybė gavo vardą ir iki šiol mes tą žinome. Tai čia yra tokie įstabūs dalykai, kad dabar tik tai kalbėdami mes ir mokomės kai kurie iš tikrųjų. Ta prasme, kad kai žiūri apčiuopiamai, va klausi, kaip atėjo tiesiog ir žiūri tada iš tikrųjų, kaip galėjo ateiti. Kiek čia tų kilometrų, pavyzdžiui, tam žmogui keliauti, na, kaip aš įsivaizduoju, kad jeigu aš iš Vilniaus sėdu Baltijos keliu į Taliną, tai kažkur 8-9 valandos. Tai kiek nuo Karaliaučiaus iki Vitenbergo, pavyzdžiui, reikėjo nuvažiuoti tam pačiam kunigaikščiui Albrechtui, Prūsijos kunigaikščiui, tai yra 600 kilometrų. Ir jis važiuoja pas Liuterį klausti, ką mums daryti. Ta prasme, va čia yra tokie tie renesanso žmonės, į kurios kaip ir norėtųsi lygiuotis ir na, gražu turėti svajonę, bet tai yra mūsų tikėjimo protėviai. Ir reikia žiūrėti, ką jie darė ir ne visada suprasi, bet kita vertus, kai galvoji, kaip pats gyventum praktiškai, žiūri, kaip jis turėjo praktiškai elgtis. Tai va, kaip tos idėjos. Skaitai, girdi, žiūri, kaip gyveni ir tada važiuoji pas autoritetą klausti ir pastudijuoti. Rapolionis ir Kulvietis buvo tie, kurie klausėsi Liuterio paskaitų. Tai yra tokie, ir jie ne iš tos, ne iš mažosios Lietuvos. Jie Kulvietis iš Jonavos Kulvos ir Rapolionis iš Vilniaus krašto, iš Šalčininkų labiau taip, kai važiuoja. Ir Mažvydas tas pats, irgi taip pat Žemaitija. Arčiau ten, bet taip pat, tai tiesiog Lietuvos šviesuoliai, lietuviai, kurie rado prieglobstį pas Albrechtą. Norit kažką gal pridėti? Ja, būtent rado prieglobstį, nes Prūsijos kunigaikštystė galėjo, nu, evangeliškas kraštas jau, šalies vadovas jau palaikė reformaciją, ten galėjo veikti, ne, dėl to Mažvydas ten apsigyveno, ten jis tapo kunigu Ragainėje, ten ja, Kulvietis bandė, aber čia Vilniuje įsteigė savo mokyklą, bet jį veikė tik metai maždaug, pusantro metų, gan trumpai. Jie laisvai galėjo veikti tik Prūsijos kunigaikštystėje, nes LDK buvo katalikiškas kraštas, no, vadovas Žygimantas Senasis, jis buvo tikrai ne reformacijos draugas ir dėl to čia Lietuvoje, ten 16 amžiaus ketvirtam, penktam dešimtmetyje situacija buvo nepalanki protestantams, ten pirmiesiems. Kulvietis iš vis pirmasis persekio tą žmogus, taip, nepadaręs nusikaltimo. O tai kaip mes tada vertiname tą persekiojimą konkrečiai? Nes kai kurie sako, pavyzdžiui, dabar samprata persekio mūsų vakaruose tokia neretai yra, kad apie mane pasakė blogą žodį, tai jau persekiojimas. Bet čia, nu, mokyklą uždarė, ne? Vienas dalykas toks galbūt, kaip jisai dar buvo tada persekiojimas ir kokie buvo tie kaltinimai? Kaip gali kaltinimai kenkimas valstybei? Tai gali į kalėjimą atsidurti, gali mirties bausmės susilaukti, kaip pirmieji kankiniai liuteronų 1523 Belgijoje sudeginti. Tai visaip galėjo būti, aš nežinau, ar Lietuvoje tai būtų. Kulvietis pabėgo. Pabėgo, taip. Taip. Ištremtas ar pabėgo, ar tiesiog kaip reikėtų čia vertinti? Knygą atsiversti ir žiūrėti. Ar kaip jisai, taip. Taip. Bet aišku, mes sakom taip, kad jisai persekiotas buvo ir buvo tam tikras spaudimas jam, bet po to ir patys protestantai nėra jau tokie nekalti dėl to persekiojimo. Atsirado tokia anabaptistų grupė, kuri taip pat buvo persekiota ir katalikų, ir protestantų kitų. Tada arijonų dar atvejs, tada yra serveto sudeginimas irgi su Kalvino, net tas epizodas. Tai viena vertus, atrodo, tie, kurie buvo persekiojami, po to nėra taip, kad rankos yra visiškai išvarios irgi, kad kažkurioje vietoje prasidėjo įtampa ir kaip tada tas pateisinamas atsirado. Čia mes skirtingai gausim teisintis su... Ja, bet tie pirmieji, kaip Kulvietis, Rapolionis ir kiti, jie
vėlgi nereikia atskirai įvertinti, jokio eretikai nebuvo, tikrai sakykime, anabaptistų srovės arba arijonai atsirado viskas šiek tiek vėliau, tik 16 amžiaus viduryje. Ten 4, 5 amžiuje, tokių dar iš vis dar nebuvo Lietuvoje. Bet kadangi Žygimantas Senasis gan griežtas buvo protestantų arba tų pirmųjų evangelikų atžvilgių, ten tikrai buvo visokie, vėlgi, čia nereikia įsigilinti, visokie ediktai, draudimai buvo, teisinė priespauda buvo. Taip, iš tikrųjų, persekiojimas ten ispanų valdoje Nyderlanduose buvo žymiai griežtesnis, arba Anglijoje, ten 4. dešimtmečio pradžioje Tyndale'as buvo sudegintas, ir ten Anglijoje persekiojimas reformacijos pradžioje buvo Biblijos vertėjas. Tas Biblijos vertėjas ir bendražygė, ten keli buvo sudeginti, ten 30-aisiais maždaug, taigi ten persekiojimas gerokai bjauresnis ir griežtesnis, kol bažnyčia netapo protestantiška, ten Tyndale, Biblijos vertėjas, Naujo Testamento vertėjas, jo likimas tikrai labai liūdnas ir bendražygio jo. Taigi to Lietuvoje nebuvo. Iš tikrųjų, galima to džiaugtis. Gal grėsmė ir net buvo tokia, nes Anglijoje ten Tyndale'o, viskas ten prasidėjo su Wycliffe'u, ten dar 14 amžiuje, tie Lollardai, kurie visą laiką veikė, ir paskui Tyndale'o vertimas atsirado, jis buvo uždraustas, bet tas vertimas plito, buvo ten, kurie, slaptai platino Naujo Testamento vertimą. Ir dėl to valdžios reakcija buvo tokia griežta. Lietuvoje, nežinau, turbūt ta grėsmė iš protestantų pusės nebuvo tokia didelė, niekas čia neplatino kažkokio Biblijos vertimą lietuvių kalbą, manau tik. Ne, tikrai, tais laikais. Bet tikėjimą gynė, konfesija fidėjai kulviečio, rašo savo tikėjimą, kad aš turiu teisę išpažinti. Toks, kad naujotis, arba Biblijos vertimas į lietuvių kalbą, kad tokie raštai plito, tada Žygimantas būtų reagavęs biškį grešiau. Žodžiu, ta reformacijos raida tose šalise skiriasi. Ten kaip kokie raštai buvo platinami, kokie veikėjai, kokie priešistorinė. Anglijoje buvo Wycliffe ir Lollardai, šiandien Čekijoje buvo Husitai, irgi ten jau kitoks istorinis kontekstas. Buvo jau 14-15 amžiuje tokie kritiški judėjimai, sakykime taip. Jie buvo griežtai persekiojami kaip Husitai. Jan Husas buvo sudegintas, Konstance. Ir tokių pirmtakių čia Lietuvoje nebuvo. Dėl to kontekstas šiek tiek kitoks. Toks klausimas man ateina į galvą tada, kalbant apie grėsmę. Nes šiaip man atrodo, dėl tų persekiojimų žmonėms visuomenėje toks susidaro vaizdas, apskritai kalbant apie krikščionybės istoriją, ne tik žiūrint į protestantų, katalikų santykius, bet visą bendrą kontekstą, kad visi yra tikrai, kaip sakyti, pakovoję ir prisidirbę tam tikrą prasme, bet mintis yra tokia, kad va, žiūrėkit, jie kokie yra blogiečiai, jiems kažkas nepatinka, iškart puola mušti, kaip sakyti, cenzūruoti, gąsdinti, kartais net žudyti. Bet jeigu persikeliant į to žmogaus mentalitetą, neteisinant, bet bandyt suprasti, iš kur kyla toksai, ar tai yra grynas toks noras, nežinau, keršyti, ar pykti, ar tokia pagieža, ar yra kažkoks va, ten užuomas kažkokio mąstymo, kodėl taip reikia daryti, kuris būtų bent jau kažkiek suprantamas, nors ir nepateisinant veiksmų, pavyzdžiui, kad kokia ta grėsmė. Tai, kad tarsi
tas neteisingas mąstymas, klaidingas mąstymas, jis yra tarsi nuodas, kuris užkerta, paveikia visuomenę ir tada padaro didelį, didelį bėdą, dėl to reikia kaip tą pūvančią ranką, ten ar pūvančią koją, kažkokį gangrenuojančią, nukirsti, sustabdyti kažkokiu būdu. Ne? Ir taip pat aš manau, kad jeigu buvo mąstymas iš katalikiškos pusės, bet jūs sakėt, grėsmė valstybei, tai reiškia irgi tam tikrai yra persipinimas valdžių ir nėra taip, kad čia, sakykime, vien tik nėra taip kaip šiandien, kitaip tariant, ne? Toksai yra visiškai kitoks kontekstas. Ir tada iš protestantų galbūt panašus irgi toksai mąstymas. Gerai, atsiranda tokie eretinės tokios rovės, kurios neigia, pavyzdžiui, Kristaus dieviškumą arba neigia, čia nieko naujo, iš tikrųjų, visos tie dalykai yra tiesiog pakartojimai tų senų erezijų arba neigia trejybę. Ir tada vėl klausimas, kaip tvarkytis, ką su šito dalyku daryti, kiek jis yra ta klaida žalinga žmogui ir tada religinės tos tolerancijos klausimas iškilo, kuris taip pat yra produktas, lygiai taip pat tos pačios krikščionybės ir kai kurie netgi teiktų paties protestantizmo produktas. Tai nėra sekuliarus irgi tas judėjimas visiškai. Jis kyla iš to tokio bandymo suprasti, kaip tada mums sugyventi kaip Dievo visiems kūriniam, kurie skirtingai supranta dalykus, nors ir vien su kitu nesutinkant, bet kaip sugyventi. Tai va, turim tą tokį visą kontekstą, tai grėsmės tas klausimas. Tai kur ta grėsmė, tiksliai, kaip, jeigu, kurią reikia stabdyti, kaip jums? Žiūrint kokia ir kokia bėda, taip ir gydyti, jeigu kūno liga kūniškai, jeigu proto duot knygą skaityti, jeigu puikybė melstis ir pasningaut. Jeigu tu toks protingas ir prisiskaitai, kad nėra trejybės, nes Biblijoje neparašyta trejybė, tai ką tu čia ir paveiksi ir kaip tu tą pergalėsi pačiu melstis už to žmogaus atsivertimą. Ir ne taip įsiskiepijo, ne taip ir atskiepysi. Tai čia sakyčiau, va tas pliekimas, pavyzdžiui, Liuterio. Tai yra raštuose, tai yra sielovadininko, kuris žiūri, kad žmogus, nes Liuteris nieko nesudegino ir nesiėmė į tų dalykų. Jis buvo sielovadininkas ir, aišku, galit išsirinkti to jau įrodyti, štai jūsų sielovadininkas kaip prašo, bet kas jo motyvas, žmogaus išganimas, visa, kur jo veikla ir visas jo žvilgsnis yra per tai, kad gauti išganimą. Jeigu grėsmė kaip valstybei, pavyzdžiui, tai kaip ir dabar, žiūrėkit, pasakysi, ką nors iki vertinam, kieno interesams tu pats pasitarnausi, ar tu tyčia čia veiki kaip agentas, ar tu esi naudingas idiotas. Greičiausiai ir tada tai taip pat yra politiniai ir diplomatiniai ir visi interesai. Tai šita prasme, ir jei esi nepaprastai išsilavinęs žmogus, pavyzdžiui, kaip Kulvietis, kuris, kaip jis ir bažnytinės, ir pasaulietinės teisės mokslininkas, aš taip sakyčiau, bet tai daktaras. Tai ir tau čia nėra kaip skleistis ir veikti, arba turi išsižadėti to, ką tu išpažįsti, tai tu ir žiūri, kur tada gali tai išpažinti. Tai ir tokia grėsmė gali būti tiesiog, ką tu čia darai. Ir taip ir susidorojimus. Pridėti kažką prie tos? Nu, taip, ne, čia ta sunku mums šiandien įsivaizduoti, kokia ta kokie iššūkiai metė, nu, tie pirmieji reformatoriai, proto reformatoriai, kaip Wycliffe, kaip Husas ir Luteris ir kiti. Bažnyčia jau nuo Augustino praktiškai tas ta prasidėjo ir ta nu, iš esmės, ta kova prieš eretikus, ja, iš esmės bažnyčia persistengė, sakykim taip. Na, ja, Augustinas, kuris šiaip mūsų protestantų irgi labai šlovinamas, nu, pas jį irgi atrandam jau tas mintis, kad, kaip sakei, kad ta lyga arba ta organą reikia išpjauti, reikia tą operaciją atlikti, kad eretikai šiaip jie neturi teisės gyventi, jos reikia pašalinti. Čia tik vieną trumpą momentą, kad pamėdykit tas mintis nepamesti, nes kai kuriem čia gali pradėti jau raityti sausis ir nesuprasti iš vis kaip taip yra įmanoma, to labiau kaip tai yra suderinama su Evangelija, bet man atrodo, dabartinio vat, Rusijos karo prieš Ukrainą kontekste, tai kai kuriems žmonėms pradeda darytis tai suprantama kažkas, pavyzdžiui, kad kažkas gali būti kažkokia idėja, mintis vesti prie tam tikrų veiksmų, kuri yra nuodinga ir dėl to su to reikia kažkaip tvarkytis. Vat, pavyzdžiui, ištremti, sako, reikia kai kurios asmenys atimti turtą, dar kažką daryti. Ir tai kalba sekuliarios valdžios, kurios sako, vat, mes turim labai labai konkretų pavojų. Tai čia yra mąstymas pakankamai panašus. Tik galiausiai, kaip jūs sakėt, yra persistengta, čia mano interpretacija, ne, kad yra persistengta, bandant kažkaip sustabdyti kažkokį blogį, kuris yra suprantamas kaip blogis, bet netitinkant iki galo Evangelijos dvasios, kaip sakyt, toksai per daug didelis uolumas, norint kažką padaryti.
Jei, tas, jeigu tas olumas arba bažnyčiai valstybė, tos skirtingos galos, sakykime, persipina arba persidengia. Nu, tam mes matom jau viduramžyje, kai nu, tas Bonifacijos kelintas 13, kuris tą bulą unam sanktam paskelbė 14 amžiaus pradžioj, nu, iš esmės patvirtino, bažnyčia yra net ir virš valstybės ir na ja, tu tada sulauktų tam atitinkamo rezultato. Tada bažnyčia bandė ir valstybės priemonėmis smurtu ir prievartą iš esmės kovoti prieš tos eretikus. Ir šita linija, nu, aišku, tai labai pavojinga. Pačiam Naujam Testamente matėm, kad nu, mes šiandien taip interpretuotum, kad valstybė, bažnyčia čia atskiros institucijos ir bažnyčia kovoja ne smurtu prieš ereziją, bet ne, išmeta netinkamus narus, sakykime, tos eretikus, bet ne žudo, ne persekioja. Bet ir išmeta, kam tas atskirimas, jeigu irgi ekskomunika, jinai yra švento rašto supratimu. Tai nėra taip, kad mes tada tavęs nebenorim, bet tai yra drausminė priemonė, tarsi, tai yra, kad pirma kalbėtis, aiškintis, akis į akį, po to su kitais žmonėmis, po to prieš bažnyčią bendruomenę ir tada, jeigu niekaip neina jau susikalbėti, toks tarsi kaip šokas išvaryti, kad tas žmogus susiprastų ir po to grįžtų į bažnyčią, o ne tam, kad jį tiesiog atskirti visiškai. Taip, ja, bet tas supratimas yra tik, net ir 16 amžiuje, tik paskui atsirado nuo 17 amžiaus. Ne, patys reformatoriai irgi dar tęsė tam tikrą prasme tą seną Augustinų, Akviniečių liniją, kad, nu, sakykime, tam mes, nu, vėl šokam jau į priekį, ne, ten trybės negėjai buvo ir protestantų šalise persekiojami, na, kaip Servetos Ženevoje ir kitur. Čia buvo valstybinis nusikaltimas, neigti trinybę, gan ilgiai. Ir protestantai dar 16 amžiuje su to irgi gyveno. Ir, bet, aišku, problema, kad mūsų tie ir Wycliffe'as, Husas ir kiti, jie net ir jie nebuvo ir katalikai jiems niekada arba Romos bažnyčia neįrodė, kad jie tikri eretikai, jie kritikavo atleidų sistemą, indulgenciją, kritikavo skaistyklę, kritikavo, arba laisvai norėjo platinti Dievo žodį, Bibliją. Taigi jų kritika buvo dar labai tokia santūri. Tik kai kurie Katare, pretių Prancūzijoje, jie buvo tam tikrą prasme, nu, galima sakyti, kad šokie tokie eretikai, bet Husitai tikrai ne, Lolade tikrai ne, bet va, bažnyčia matė grėsmę savo galos pozicijai, ten iš esmės jie bandė užgnaušti labai žiauriai ir va, tai pavyko. Na, ir tik, kaip jau praeitą kartą kalbėjomės, Luterui taip, no, jo likimas buvo kitoks, kadangi jį globojo kunigaikštis. Jo likimas tą 15 amžiuje jis būtų buvęs sudegintas, kaip Husas, viskas. Ir ačiū Dievui, kad atsirado ir kai kur pilietinės valdžios, kurios nesudegino, nepersekiojo. Na, bet tai buvo, ja, žiūrint atgal labai liūdna, kad jeigu skaitai tos ediktus, arba Huso byla, bjauri, kun sudegino paskui pilietinė valdžia, bet persekiojo viskupiai, arkivyskupiai. Ir tie kaltinimai Husai buvo bjaurus, žiūrint atgal. Tikrai, jis buvo nekaltas, tikrai nekaltas ir bažnyčia irgi persekiojo jį. Galim tik džiaugtis, kad tai pagaliau, nu, vėliau viskas ten nebaigėsi, ta, ja, čia situacija buvo baisi ir jų likimas buvo baisus ir galim, nu,
bažnyčia, bažnyčios vadovybė ten tada elgėsi visiškai netinkamai. Ja, galim džiaugtis, kad ir dėl reformacijos dėka po truputį atsirado religijos laisvės ir tolerancijos dvasė. Po truputį, gal šitai reikia sakyti. Bet jinai nėra nauja idėja kažkokia, vis tiek jinai kyla iš Jėzaus mokymo, iš Jėzaus kaip taikdario įvaizdžio ir jo žodžių, kad irgi kas ima kalaviją, mirs nuo kalavijo, žus nuo kalavijo ir taip toliau. Bet kažkaip, nežinau, čia atskira iš vis tikriausiai tema, to tokia, galbūt pakalbėsim, ne galbūt, o ateityje pakalbėsim apie nuodėmę su tokia samprata ir kiek ta nuodėmė mus yra sugadinusi. Ir netgi turint Evangeliją savo rankose ir gyvenant, atrodo, Kristaus mokymu ir dvasia norint gyventi, valdžia sugadina, yra netoks posakis, valdžia gadina visiškai, valdžia gadina visiškai. Tai vienas dalykas, kitas dalykas, kad tenka sugebėti atskirti krikščionišką mokymą, Kristaus mokymą ir Evangeliją nuo to žmogaus, kuris teigia, kad yra Kristaus mokinys, nes ne viename iš mūsų, kad ir kaip mes norėtumėm tobulai Kristaus valia, neapsireiškia gyvenime ir vien dėl to, kad mes esame krikščionys, nereiškia, kad mes viską teisingai suprantame ir viską teisingai darome. Ir tada vat, jau sakyti, žiūrėkit, kaip bažnyčia elgiasi ir tada reiškia tokia yra krikščionybė. Tai tam tikrą prasme galima, nes jeigu tas mokymas mūsų neperkeičia taip, radikaliai neperkeičia, tai reiškia, kiek, lieka klausimas, kiek to mokymo mumis iš tikrųjų yra. Kita vertus, mes vis dar esame nusidėlį tik išgelbėti malonę ir nesam tobuli žmonės, tik tobuli Kristuje. Čia jau tokia teologinė mintis. Bet tenka, vat, ta, noriu atkreipti dėmesį galbūt į tą žmogišką aspektą, kad ne viskas yra kylantis dalykai iš krikščioniškų mokymo, bet iš konkrečių žmonių, kaip jie tą mokymą supranta ir taip pat iš jų konkrečių norų, troškimų, politinės galios ir taip toliau. Ir ypatingai minėjot, kad jeigu valstybė ir bažnyčia persipina, tada atsitinka nemažai visokiausių bėdų, ar ne? Bet kalbant apie konkrečius asmenys, nebent nori dar kažką pridėti. Kitu atveju turėsiu klausimą. Ta prasme, kad valdžia gadina, tai aš čia taip nesutikčiau iš savo mokymo pozicijos. Gal tik tai atsiskleidžia labiau daugiau galimybių pasirodyti, gal tas, kuris neturi valdžios, nebūtinai jis geresnės intencijos. Bet nes pas mus nėra, kad nuodėmė kažkiek sugadina. Nuodėmė visiškai yra pažeidusi, mes kūdikius krikštijam. Tai dar jokios valdžios ir jokios net galios, net žmogiškos, net eiti, ne. Tai šitas, o su, dar galvoju apie patį Liuterį. Jau jis gyvena ir šalia jo bendražygių, kur va šalia taip sėdi ir kartu knygas rašo. Ir tie jau pradeda eiti į kitą pusę ir tai vadinama pas liuteronus kripto kalvinizmu, toks slaptas reformatas. Reiškia, jis yra liuteronas, bet suprask, paveiktas reformatų idėjų. Ir greičiausiai, tai ir tokių buvo šalia Liuterio ir Liuteriui mirus, dar kiek ta liuteronybė būtų kaip jau mokymas ir išpažinimas likę tai, ką turime, jei ne paskui dar kitas Martynas didelis, Martynas Chemnitzas, kuris susistemino ir taip pat Karaliaučiui irgi dirbo, yra dirbęs. Tai buvo tokie va bičiuliai ir dabar viena giesme, kai domėjaus Švento Arkangelo Mykolo šventei, tai yra liuteronų bažnyčioje to šventės. Mes dėkojame Dievui už angelus. Ne per angelus į Dievą kreipiamės, bet dėkojam ir prašom, kad tavo šventasis angelas tiesie su manimi ryte ir vakare, ta malda yra Liuterio. Ir žiūrėjau giesmę ir žiūrėjau jos istoriją. Ir giesmė kurta lotynų kalba Melanchtono, tai yra Liuterio bendražygio jaunesnio. Jaunesnės kartos, ne kartos, bet keleriais, man atrodo, metais. Ar keliolika. Ir jinai kurta lotiniškai, reiškia ir reformacijos laikais, ir jau tos vėlyvesnės, ne pačios pirmiausios, kūrė jie ir lotiniškai tekstus, nes jiems tai yra tiesiog savaime suprantama. Ir čia pat kitas vokietis verčia draugas šito Melanchtono, Paul Eber, Eber turbūt reikia tart, jisai verčia į vokiečių kalbą ir paverčia į tą giesmę, kurią į lietuvių kalbą jau mūsų žmogus išverčia. Ką noriu sakyti, tas autorius, tas Paulius Eberis, jisai pasirodo ir buvo tas sulaikytas paskui nuo komunijos liuteronų bažnyčioje, jis ne kažkur, ne už ribų, ne kažkas, bet va, kaip drausmino Liuteris arba jo aplinka, tai reiškia liuteronų bažnyčioje, kad
tu neįsi komunijos ir tu negali būti krikšto tėvas. Nes tu pats, kokį, ką tu išpažįsti, tu pirmiau išsiaiškink. Ir man atrodo, kad tas žmogus kaip tik tame sielvarte greičiausiai jis paskui ir labiau ir pasiligojo, gal ir mirė, kad jis labai išgyveno, kad negali to. Tai aš čia tokia priebėgom, kad sakau, kad štai kokia drausmė, nedeginom, ne kažkur metam, ne kunigaikščiai duodam. O dar apie valdžią, jeigu, tai kaip tik dabar rinkimai artėjo ir čia ir tu... Tem buvo, kai artėjo rinkimai Lietuvoje, tai žiom ir temų, ir ką Liuteris sako apie pasaulietinę valdžią, tai 1523 metai. Tai jisai taip, kaip ir turėtų suneraminti, bet mane tai nuramino tie žodžiai, kad sako, doras krikščionis valdovas, doras protingas, o dar ir krikščionis, tai yra stebuklas. Aš pabandžiau prisiminti, kas yra stebuklas. Tai Jėzus paverčia vandenį vynu, Jėzus atveria aklo gimusio akis, moterį 18 metų suriesta ligos, tai čia yra stebuklai, tai čia yra geras valdovas. Tai žiūri, pasimeldi, renki ir taip, ir dar paskui turbūt tas klausimas labai ryškėja jau tikrai tas valstybės, du kalavijai, bažnyčia ir valstybė, kaip tas va, turi, kiek persipina ir kam ta valdžia iš teologinės perspektyvos vėl galima žiūrėti. Tuo laiku labai ir Prūsijos pavyzdys, tai iš vis yra tas gerasis pavyzdys. Asmeniškesnis klausimas dabar kitas, man atėjo galvo, po to aš grįšiu prie to. Jūs šiaip iš Tauragės esat, Holgeris yra iš Vokietijos, jūs esat abu, nors jūs lietuviai, jūs vokietis, bet vis tiek abu esat iš protestantiškų kontekstų, net ir augę. Ten kažkaip ir tos katalikiškos kultūros gal netiek patyrėt, gal aš klystu, bet taip... Tai nėra labai retas atvejis, pavyzdžiui, jūsų Lietuvoje, nėra toks jau labai dažnas atvejis, kaip jūsų Lietuvoje, Vokietijoje, tai kitaip tikriausiai yra. Aš irgi nežinau, ten jūsų tose žemėse, kas labiau buvo, kiek katalikų buvo, ar daug buvo, ar ne. Pas mus katalikiškas kraštas, tik liuteronų vienoj vietoj didesnis tankis negu bet kur kitur, bet mažumų mažuma. Tai va, tai kaip tai mažumai ir šiais laikais tada sekėsi gyventi? Mano atveju, tai aš gimiau, dar sovietmetis buvo, 80-metis, ir tai tu buvai, jeigu tikintis ir įėjai bažnyčią, ir tai tu ne tik, kad nuo komunistų turi slėptis, bet ir neturi tų bendraminčių, kaip C.S. Lewis'as sakė, prasideda visa draugystė nuo... Ir aš ten, o tokių nebuvo, nes jei buvo tikinčios draugės, tai jos buvo katalikės. Tai vis tiek esi mažuma. Jeigu atvažiuoji pas močiutę į kaimą, va kaimas, tai pusė liuteronų, pusė katalikų. Tai ir labai gerai vieni kitus pažįsta ir skiriasi net šventos dienos, pavyzdžiui, prieš Velykas, liuteronas, tikras liuteronas, aš turiu omeny tikintis ir einantis į bažnyčią, jisai didį penktadienį iš vis nieko nedirbs, jisai žirklėmis nekirps, anksčiau bent jau. Ta prasme, dirbsi gyvuliukus, pašersi, pats pavalgysi, viskas, tyla, jokių nieko, skaitai šventą knygą. O katalikų tradicijoje, bent mūsų kaime, močiutės buvo didysis šeštadienis, eini išvestos ugnies parsinešti namus, ruoši į tas velyknaktis. Kitos tradicijos, jos nebūtinai dar iš to teologinio pagrindimo liuteronų, turėtų būti ir tas, ir tas, ir dabar taip ir yra. Tai tu tą patiri tiesiog, nes būdavo ir patraukė vienas kitą per dantinį į tą bažnyčią, į nikur suki ar kažką tokį, ir jei jau niekuo nebūsi kaltas, tai būsi kaltas tuo, kad esi prūsas. Ta pravardė mano krašte yra prūsas, bet ta žodis skamba taip, kaip būtų, kaip netariami dabar žodžiai, pavyzdžiui, kur nors amerikiečių kultūroje, ar kur labiau šiaurėje latvis, dar kur nors kaip tokia, Jurbarkas, Virbalis, Suvalkyje, tai būtų vokietis. Bet čia negera prasme. Tai irgi įdomus tas yra aspektas, kad liaudiškame supratime religiškumas yra susijęs su tavo tautinė tapatybė. Tai yra, kad ne tu esi liuteronas, pavyzdžiui, dėl to, kad tu pritari šitom teologiniam idėjom, ar esi jų pagautas ir jas kažkaip praktikuoji, bet tai, kad tu tiesiog esi susijęs su kažkuo, nežinau, gal taip ir būna neretų atveju, bet mintis yra tokia, kad, va, žiūrėk, tu esi tarsi lietuvis kaltinimas, ne, bet tu iš tikrųjų esi kaip ir kažkieno kito, ne visai mūsų. Taip, tu mažuma jau, tu kitoks, kaip ir kitų tikėjimų ar religijų, ar taip. Kaip jums sekėsi tame kontekste augti ir ar turėjot kažkokių tokių kitų religinių bendruomenių, gal net nebūtinai katalikų aplinkui, su kuriam tekdavo kontaktuoti?
Ne, aš užaugo grinai luteroniškam krašte, Hanoverio žemė. Visi mūsų bent tada prieš, na jo, jau prieš 40-50 metų mūsų miestelėje vien tik, na jo, katalikų mažuma, bet jie buvo visiškai nematoma, na, bet vien tik luteronai. Aš užaugo vien tik tarp evangelikų, katalikai buvo ir parapijos ir rajono centre, bet nematoma. Na, ir praktiškai visa mūsų kultūra labiau evangeliška. Aišku, šiandien, ja, manau, dabar jau vis labiau sekularizuota ir tas kraštas ir Vokietijoje, bet jo, man, aš užaugo visai, tai buvo mano bažnyčia, kad iš vis katalikai tokie yra, kada aš tą pastebėjau, nežinau, aš jau buvau užaugęs ten. Nes jokio užgavinų, neko nebuvo, vėlinojais ir taip toliau praktiškai, tai viską darbo dienos. No, aš užaugau protestantų krašte ir dėl to aš, nu, džiaugiuosi dėl to, be abejo. Na, gerai, mes... Laurina, aš ten norėčiau grįžti prie tos galos temos. Minėjai tą absoliuti valdžia gadina absoliučiai. Ir valdžia gadina ir visiškai žinai, sugadina. Žinai, kieno tie pasakymas? Ne, nežinau. Čia kataliko, Lord Acton, britų katalikas ir liberalas, kuris pasipriešino popiežiaus neklaidingumo dogmai, kuris būtent tada buvo diskutuojama tarp katalikų, jis tam kaip katalikas labai prieštaravo. Ir to, kas tai nežino. Na, manau, būtent, dėl to aš noriu grįžti prie to, kodėl kilo reformacija, kadangi mes jau Senajam testamente matom, kad po nuopolio bet kokia valdžia turi būti kontroliuojama ir ribojama, ir negali būti absoliuti kažkieno valdžia, nei valstybė, nei bažnyčia, nei šeimoje, nes puolis žmogus, jis turi būti vienai pakitaip tą jo teisėta, tos autoritetas turi būti kontroliuojamas. Tam matom Senajam testamente, Dovydas svetimauja, įsako nužudyti tos žmonos vyrą, nu jis šlykščiai nusideda. Kitose valstybėse, nu, keminėse pagonų valstybėse, ten turbūt karalus... Nekiltų klausimo, ar ne, čia gerai ir žinoma, blogai. Taip galima. Ne, pas jį ateina pranašas Natanas ir jį tiesiai šviesiai kritikuoja. Papasakoja jam istoriją, ragina atgelauti, jis taip ir daro. Taigi šalia valstybės veikėjo karalų jau tada buvo pranašai, kunigai, buvo ta prasme bažnytinė tas dėmuo. Ir būtent taip ir turi būti. Ne? Ir būtent problemos atsirado, kad ta teisėta kritika iki reformacijos pradžios, ja, ji nebuvo bažnyčios vadovybės priimta. Ir čia buvo da visa ta problema. Ta valdžia buvo tam tikra prasme tikrai absoliuti. Ir taip negali būti. Absoliučios valdžios negali būti. Mums šiandien tai savaime suprantama, bet kiekviena valdžia, ką ir Lord Acton suprato, jeigu ji neribojama, ji vis labiau išsigimsta. Ir čia tas didelis pavojus. Ir tas, jau, tas principas jau matom, jau Senajam testamente gan ryškiai tų valdžių polariškumą, ne, kad karaliai jau Senajam testamente nėra, jau, jie yra atskaitingi kažkam dievui ir pranašams. Ir tai va, ir būtent, kadangi tas vėl naujai įsitvirtino tik 16 amžiuje su reformacija, kad buvo atskirta geriau negu anksčiau, irgi netobulai. Anglijoje vėl savaip, Šveicarijoje vėl savaip, bet jau vis geriau buvo suprasta, kad bažnyčia veikia pagal kitokius principus negu valstybė. Ir negalim, sakykim, tos tą bažnyčio iškylančią kritiką iš karto prievartą užgniaužti.
Na, jie, jie, čia dabar jau jie po truputį Romos katalikų bažnyčia tą suprato, jie dėl to vyksta šiandien sinodas ir taip toliau, taip toliau, taip toliau, ir popiežius, ačiū Dievui, netaiko savo galę nuolat, bet vis tą mes sakytum iki šiol, na, kad vis tą esam mano protestantė, kad Romos katalikų bažnyčia yra absoliuti monarchija, ten yra vadovas, kuris, yra neklaidingumo dogma, prieš ką kovojo būtent katalikas Lord Acton su to pasisakymu. Čia tas galos klausimas, jis yra rimtas ir mes tą visą matom ir aš dėja ir valdžia turi, kuo daugiau galų, žmonės linkia yra to piknaudžiauti, yra turi būti vienai paktė pribojama valstybėje su konstitucija, su teisės įrankiais visų pirma, su parlamentais, bažnyčioje su Dievo žodžio autoritetu, su sinodais, tokiu būdu. Aišku, čia taip referuojant tai, ką Vilmė jūs sakėt, kad man atrodo toks bendras ir yra protestantiškas supratimas, kad nuodėmė gadina, yra sugadinusi iki pat širdies gelmių, ten nėra tai, kad truputį apgadinusi arba ten daug apgadinusi, bet iš esmės, kad esame mirę nuodėmėse. Ir nėra taip, kad ta valdžia grinai sugadina, bet aš kaip suprantu tą posakį, neginant autoriaus ir nežinant, ką jis tiksliau turi omeny, bet aš visiškai su jumis sutinku, kad iš tikrųjų tai turi ta valdžia tiesiog suteikia daugiau galimybių skleistis tai nuodėmė šaknį, kuri yra mumise, nes tas pats žmogus, kuris neturi galius ir valdžiosis, nebūtinai yra geresnis tas, kuris turi valdžią, nes čia galima tada nueiti tą kitą priešingą pusę, kad sakyti tai, kad galia iš principo yra blogai ir dėl to viską, čia tokia yra dabar pasirodytos kritinės tokios rovės mokyklos, kad visi tie, kurie turi valdžią, yra automatiškai blogi, bet mes ir šitas pasakymas, taip manau, ir mes netą turime omenyje, bet man tai toks pavyzdys ateina į galvą, kuris galbūt bent jau tą mano poziciją kažkiek galės taip geriau išreikšti. Aš seniau važiuodau žmonos pasiimti į darbą, kol dar Vilniuj gyvenome ir buvo darbovietė čia vienam Vilniaus tokiu rajonu. Ir tuo metu, kai aš važiuodau jos pasiimti iš darbo, eidavo kaip tik žinių radijoje kažkokia laida apie politiką ir ten skambindavo žmonės. Ir tie žmonės, kai paskambina, visą laiką keikia valdžiai ir visus kokie jie blogi, kokie jie vagys, kokie jie tokie, nokie ir visą laiką keikia tiesiog. Ir tokie pasipikti nelaukiau, kol tai galės tą paskambinti. Ir aš visą laiką kiekvieną kartą galvodavau, žmogau, galvoju, jeigu tu turėtum tą valdžią, tai tada ne tiek privoktum ir pridarytum visko. Tarsi yra taip, kad tėvat yra blogi, o iš tikrųjų su manim viskas yra tvarkoj, kad pas tą žmogų yra lygiai taip pat ta nuodėmė šaknis paveikusi, kaip ir ten, tik ten gal tiesiog yra daugiau galimybių jam privokti, dar kažką tokio padaryti ir tas ratas jisai dar toliau sukasi. Tai noriu tik pasakyti, kad iš tikrųjų, iš principo taip, sutinku su to, ką jūs sakote, ir tas klausimas galios jisai yra rimtas, bet kad mes nenušoktum visiškai nuo temus ir grįžtume prie to, kaip reformacija atėjo į Lietuvą, gal pakalbėkim dar apie asmenybės, kadangi jau užsiminėm apie tai, kad jūs užsiminėt Vilmą konkrečiai, kad vis dėlto tos idėjos atėjo per konkrečius asmenis. Pavyzdžiui, vienas iš tų dalykų yra tai, kad jie studijavo universitetuose ir rytų, ir vakarų, ir įgijo netgi daktaro laipsnius ir liktai ar Apolionis taip pat irgi daktaro laipsnį, ne? Jis buvo įgyjęs ir liktai pas Melanchtonas buvo vienas iš tų, prieš kurį jis įgynėsi tą savo daktaro disertaciją, tai rimti dalykai vyksta ir tos idėjos parėjo atgal į Lietuvą. Tai idėjos nėra taip, kad jos tiesiog sklinda, yra žmonės, kuris tas idėjas skleidžia. Dabar ar galime tada taip teikti, kad vienas iš tų norų skleisti šitas idėjas buvo ne šiaip, kad, o, žiūrėkit, naujos, įdomios kažkokios idėjos, nagi paskleiskime jas Lietuvoje, bet kad jos keitė tos pačius žmonės, jie kažką juose atrado tokio naujo, nebūtinai naujo, bet kažką tokio tikro, gryno, juos tai keitė ir jie norėjosi dalintis su žmonėmis, o dalintis norėjosi iš grinai tokio evangelinio principo, kad tas tikėjimasis turi būti skelbiamas. Taip galim sakyti, mes iš tų žmonių gyvenimų, ten Mažvido, pavyzdžiui, Rapolionio, Kulviečio, iš to, ką mes žinome. Tai kaip jie, galbūt klausimas tada toks būtų, kodėl jie patys patikėjo, ar mes turim tos tokius liudijimus, kas juos ten labai, labai taip jau patraukė, ir tada kodėl jie norėjo tą žinią dalintis su kitais? Turbūt ta pati ta nuostata skelbti evangeliją, ir žmogus yra ieškantis tiesos, ir tikinti žmogus tiesos ieško,
ten, kur jisai susivokė ieškoti. Ir buvo jau tas laikas, kai Liuteris rodo į Bibliją, kur ieškoti tiesos. Ir tas pats va apsiginimas ir prieš valdžią, ir prieš bažnytinę, ir pasaulietinę. Kad jei manęs neįtikinsite švento rašto žodžiais, tai aš čia stoviu ir negaliu kitaip, ir prieš sąžinę negaliu eiti. Tai va tas atvejs, Dievo reikia klausyti labiau negu žmonių. Tai kur ieškai tiesos ir visas išsilavinimas žmogaus veda į tai, kad jis dar labiau pažįsta visą tai. Jis originalo kalbą skaito, jisai pats verčia tą patį Dievo žodį. Ir tikėjimas ir iš to išklausimo, ir iš skaitimo, ir iš nagrinėjimo, ir visos jėgos tam, ir kaip tu tą gali skelbti. O Prūsija, tai paties kunigaikščio Albrechto būtų labai įdomu tiesiog daugiau gilintis į patį asmenį, nes jei žmogus yra paskutinis Vokiečių ordino magistras, jis yra vienuolis, jis yra labai galingas žmogus, jis yra ypatingas žmogus, įvairiais gebėjimais apdovanotas, ir jis gyvena, ir jis yra valdovas, bet jis yra ir dvasinį luomą turi, ir jisai žiūri, ir skaitydamas ir Liuterio, nes vis tiek buvo pasiekiama jau spausdinta žodis, ir tas dar ankstyvasis Liuteris, ir jis varašo, va, 1523 apie valdžią, ir jis vaizduoja toks Albrechtas skaito, bandau vaizduotis, nes kaip aš kitaip galiu žinoti, aš turiu ir kažkokius šaltinius, kas nors ir papasakoja, perskaitai ir paskui įsivaizduoji. Ir sakyti, ir pradeda galvoti, tai kaip dabar yra, tai jeigu yra du kalaviai, ką man daryti jis, ir važiuoja pas Liuterį klausti. Taip, kaip ir supaprastintai, bet kita vertus, ar ne taip ir bus buvę. Važiuoja ir Liuteris sako, taip teisingai mastai, taip ir daryk. Ir tampa jisai kunigaikščiu. Viskas yra, nesakyčiau, kad sekuliari valstybė, bet gal ta pasaulietinė, ta tokia mūsų supratimu, va tokia valstybė, bet kur, pavyzdžiui, man atrodo, kad tai buvo, kad kai žmogus konfirmuotas bažnyčioje, tai reiškia pats išpažįsta savo tikėjimą, ne krikšto tėvai, o aš jau pakankamai suaugęs, tai čia toks kaip pasas, be kurio tu iš vis ir darbo negausi, nes iš kur tu toks, kad tu čia bažnyčioje nepamokytas ir ne. Tai va, ir visas tas kalba, ta kalba spausdiname, kurią žmonės kalba, ta kalba mes mokome. Ir tas išsilavinimas, kad ir toks klausimas, kaip neturtingam lavintis, kaip tai bažnyčiai knyga yra tau, tiesiog po nosim yra knyga, tau yra giesmynas, tau yra tavo kalba. Ir pavyzdžiui, vokiškai kalbantis vokiečiai kunigai tai turėdavo, reiškia, taip yra spausdinta čia, prūsiškai mažai kas jau kalbėjo. Ir jie patys skaito prūsiškai kalbantiems žmonėms. Ir jei lietuvis, tai lietuviai patys ir vokiečiams vokiškai. Tai ir dar ta bažnytinė lotynų kalba, tas išsilavinimas. Bet viskas ne dėl išsilavinimo, nes paskui viskas išvirsta jau per amžius ir turbūt dabar supratime, tai Liuteronai, na, nepaisant to, kad jie tikintys, bet va, jie, arba tu visai normalus, nors į bažnyčią eini. Tai ta prasme, kad gaunasi, tai gerai, ką darysi, toks kaip buvo tas tikėjimas, bet va, svarbiausia rašta, svarbiausia arba tautiškumas, arba dar gamta, dar kažkas. Čia viskas yra jau tie vaisiai prinokę. Pirmas tikslas yra pažinti Dievą. Kaip tu jį pažinsi, jeigu neskaitysi, o jeigu nori skaityti, turi mokėti skaityti. Ne tai, kad aš moku lietuviškai perskaityti ir aiškinsiu kitam. Štai dėl ko dar vis tiek kunigas, pamokslas nėra taip, kad kiekvienas pasiskaitė ir sau susigalvojo. Tu, jeigu, reiškia, moki, tai tu kitam paaiškink. Kai nemoki, dar kitam paaiškinti su šaltiniais, tu ne tiek ir moki. O tie žmonės reformacijos, jie mokėjo. Tai va, ir gaunasi, kad siekiant, kaip vėl anglikono Liuisas cituosi, kad siek dangaus paveldės ir žemė, vaikykis žemiškų dalykų, neteksi abiejų. Tai jeigu tu Dievo sieki tiesos, tai ir tas įsilavinimas, ir dar nori grįžti ir į savo laikus tada tuo pačiu, kad čia nėra ta tokia dejonė, kad oi, mes kentėjome ten ar mus kažką. Tiesiog nedaug kas turbūt galva ir suka dėl visokių šalia esančių mažumų atstovų. Nes ta prasme ir nėra kada. Kai tave pažįsta, tada ir gali pasakyti, štai aš matau. Tai apie liuteronus, man atrodo, buvo toks įvaizdis, bent mano tėvų senelių kartos, kad tai tiesiog yra, kur jisai bedirbtų, jis yra geras darbuotojas, geras profesionalas. Ar tai būtų su aukštuoju, ar ne, ar kokį kitą darbą darytų, bet tai buvo taip, kad tai bus žmogus. Ir tada galėjo susidaryti tokį vaizdą, kad kažką turbūt ir tikybą turi. Nes kodėl jis taip
taip dirba, o gal su tautybė suvesdavo. Ne, bet tautybė vis tiek tą patindavo sutikimą. Nu, tai jie vokiečiai, jie gerai dirba, pavyzdžiui, sakykim taip, bet jie, nu, prūsai, liuteronai, va taip. Ir tie žodžiai mums, aišku, tie dedami dar, kurių mes patys niekada nenaudojam, niekada. Niekada joks liuteronas savo dvasininko nevadina pastorium, tiesiog tai nei blogai, nei gerai ta žodis, tiesiog mes taip nevadiname. Tiesiog, na, kaip aš savo mamą vadinu mama, o ne kitu žodžiu. Ir sakytų, tavo ten kas nors, ne, tai mama. Tai čia va, čia kunigas, bažnyčia, bažnyčios pastatas yra bažnyčia, ne kirche. Ta prasme, aš iš vis net nežinočiau, kad taip yra, jeigu kitas nesakytų, kad mes taip. Tai dar tokis, kas iš šalies, bet jeigu... Juk tu gyveni ne tik bažnyčioj ir prie tų laikų einant 16 amžiaus ir šiais laikais. Tu gyveni ne tik bažnyčioj, tai kas, kad tu tikintis, bet tu turi gyventi dviejose karalystėse vienu metu ir čia vėl yra iš švento rašto. Nėra liuterono mentalitetas, pavyzdžiui, man atrodo, nei anų laikų, nei šių, kad buvom ir kažkaip atskilom, dar tarpusavį kažką susigriovim, kaip mūsų vaizduoja, žiūrėk, maždaug 5 vaikai atsiskyrė ir dar tarpusavį susipešė, dar ten vienam trejybės nebėra, kitam to nėra, tam vakarienė šventoji nebe šventa, dar kažkas. Tai ne taip, tu ieškai savo kelio, tu žiūri, kas tu esi ir tos tiesos ieškant viskas. Bet noriu sakyti, mano mentalitete tai nėra 1:5:17. Tai yra Adomas ir Ieva, tai yra Izraelis Dievo tauta, tai yra išrinktoji Dievo tauta ir aš savo liniją tai taip matau, o ne kad kažkur... Manau, kad visi taip mato savo linijas, jeigu kitaip matytų, tikriausiai būtų keisti, bet taip tarp konfesinėse pokalbėse visi mato savo liniją kaip testinumą to... pirmykščio tikėjimo. Nereiškia, kad aš kitų irgi nematau, irgi apgraibom kažkaip bevargstantį su savo ta gimtaja nuodėme. Taip. Tai gerai, pabandykim gal truputį pakalbėti apie tas atskiras reformacijos sroves, kurios pasiekė Lietuvą, bent jau Deimantas Karvelis, tyrinėtojas irgi reformacijos istorikas, jisai mini taip, ne, kad reformacija ne tik, kad greitai atėjo į Lietuvą, lyginant su kitais judėjimais, bet kad jinai atėjo dar ir skirtingais pavidalais ir jūs vat, esat dviejų tų pavidalų, galėtume sakyti, nebūtinai atstovai, bet jau jiems save priskiriate, ne? Evangelikai ir reformatai, evangelikai ir liuteronai, mes dar ateityje, irgi duos Dievas, pasikalbėsim apie tai, kodėl reformacija įgyjo tos atskirus pavidalus ir kuo skiriasi reformatai nuo liuteronų ir kokios ten buvo diskusijos ar kokie yra panašumai ir taip toliau. Bet bent jau Karvelis, Deimantas, išskiria tris tas sroves, ne, kad tai jau kalvinizmas, tai evangelikai reformatai, liuteronizmas, evangelikai liuteronai ir tada arijonai. Kaip ta tokia trečia srovė. Tai kažkaip taip, Holger, jūs įsivaizduoja, taip panašiai buvo ir tada per kokius asmenys vieni kiti, nes atrodo liuteronai galbūt kaip ir pirmieji vis dėlto Kulviečio Mažvydo asmenyje ar kažkaip kitai buvo. Na, iš vis sudėtinga kalbėti jo apie, jeigu kalbam apie šešur, no. Pradėkim nuo to. Ne? Vis dėl to nesakyčiau, kad labai anksti čia Lietuva atėjo. Ne? Čia iš tikrųjų ir Italijoje, ir Niderlanduose, Vokietijoje, Šveicarijoje, Prancūzijoje, Anglijoje viskas vyko anksčiau. Jeigu čia praktiškai apie viskas tik 16. amžiaus viduryje viskas tik įgavo pagreitį. Luteronų bažnyčia. Nu, Kulvietis jau mirė 45-ais ir Rapolionis. Bet Kulvietis praktiškai, nu, kada atsirado tikros evangelikų bendruomenės. Na ja, Luteronin 1555. Ne lietuvių. Taip, bet čia Lietuvoj. Mm-hmm. Lietuvoj. Taip, mūsų bažnyčios pradžia 1557-aisiais tokia... Nu va, čia Europos kontekste nelabai anksti. Na, ne, aš turiu menyti, tas ankstumas yra lyginant to, kaip kitos idėjos atėjo Lietuvą arba judėjimai, pavyzdžiui, pati krikščionybė, tai sako, 1000 metų vėlavo praktiškai. Mes Vilniuje sakom 1552, taip, parapija, taip, paskui jau bažnyčia. Taip, praktiškai, nu, tada 16 amžiaus viduryje jau galim kalbėti apie evangelikų bendruomenės, čia LDK, aišku, ne, čia ne apie mažąją Lietuvą nekalbam. Taip, no, turbūt luteronybė, aber vėgi, tada dane, iš tikrųjų, dane galim kalbėti apie atskiras konfesijas, nes nu, tad konfesinė tapatybė išriškėjo tik paskui labiau 16 amžiaus antroji pusėje. Pavyzdžiui, Kulvietis, ar jis buvo luteronas, jis buvo evangelikas. Ne, luteronas. Ja, nu taip. Nesutarsim, luteronas.
Augsburgo konfesija. Taip, bet ir Kalvinas pasirašė, būtų Augsburgo konfesija, liuks, man patinka. Visi protestantai buvo pravadžiojami pradžioj luteronais, Prancūzijoje, kadangi Luteris buvo tas vienas iš pirmųjų. Na, ir Vokietijoje, ir Šveicarijoje, aišku, tie keliai pradėjo išsiskirti, bet jeigu paklaustume tos pradininkus čia Lietuvoje, kas jūs esat, ar jūs esat luteronas, ar reformatas, ar kalvinistas, niekas nebūtų supratę. Tikrai, niekas. Būtų. Liuteronas būtų supratęs, kad jis liuteronas. Aš manau, kad taip, nes aš nematau kitaip. Tapatybė yra taip, nu, pakankamai griežtai apibriešta, kad save žmogus taip ir identifikavo pačioje pradžioje. Ne, bet liuteronė dar nekalbėjo apie save, apie liuteronus. Ne, Augsburgo konfesija buvo vėgi. Kodėl aš pabrėžiau, nereikia mūsų dienos supratimą arba konfesijų projektuoti atgal į tą 16 amžiaus vidurį. Bet jeigu popiežius jau pavadino liuteronais, taip ir prilipdė tą vardą. No, taip, bet visiems. Ne, sakym, visi eretikai yra luteronai, taip toliau. Kitaip tariant, jūs sakot, sakykime, mūsų bažnyčios pradininkas, sakom, no, jis jau buvo pirmas globėjas, Mikalojus Radvila Juodasis, jis tą tikrai nebuvo nei luteronas, nei reformatas, nei antitrinitorius. Jis buvo evangelikas, mes irgi pagal jo tekstą išversę lietuvių kalbą, ne, ta atsakymas Lipomanui, galim, jis aišku nebe katalikas, atsiribojo aiškiai nuo tos Romos bažnyčios, pakankamai aišku, taigi nebuvo kažkoks kripto evangelikas, ne, aš esu kitoks. Bet jis tą neprisiskyrė nei luteronams, nei kalvinistams. Aišku, jis nuo pat pradžių nukrypo link kalvinizmo, bet jis irgi jam patiko kai kurie antitrinitorių mintis. Ir kažin kaip jis mirė gan anksti, ne, vos 50 jam buvo, kai jis mirė. Kažin, kaip jis simpatizavo antitrinitorių mintims gan aiškiai, kažin, kaip čia būtų buvę vėliau su jo ten. Na. Bet būtent toj Vilniaus reformatų bažnyčioje vyko paskui tas skilimas tarp ortodoksinių reformatų ir, ką mes vadintom, nu, antitrinitorių, ir tie atsirado paskui 70-metyje, kai buvo, nu, išėjo išstumti tie antitrinitoriai, po truputį atsirado tos ir Lenkijoje LDK atskiros, sakykime taip, srovės antitrinitoriai, anabaptisti, bet vėl sudėtinga. Kai kurie antitrinitoriai buvo anabaptisti, bet ne visi. Gan iš tikrųjų, no, angliškai viskas labai messy, ten sudėtinga. Ne, kaip čia atsirado ta tikra konfesinė reformatų bažnyčia, galim tik kalbėti jau, no, 80-metį. Lietuvoj ar apskritai? Lietuvoj, kai perėmė antrąjį, arba perėmė antrąjį šveicariškąją išpažinimą, konfesiją, tada jie su to susitapatino ir Lietuvos bažnyčia tvirtai apsisprendusi, šita šveicariška tradicija čia yra mūsų. Antrasis šveicariškas išpažinimas ten Bullingero, tada jie buvo aišku. Bet tai tik buvo, apie tą situaciją galim tik kalbėti, ja, 80-metyje. Ir prieš tai buvo tam tikras procesas. Aišku, luteronai buvo labiau per vokiečius plito. Ir čia Vilniuje buvo tie luteronų bendruomenė buvo labiau vokiečiai. Mūsų reformatai, nu, jie kalbėjo ir, nu, Radvila Juodasis, nu, lenkiškai, bet ir lietuviškai. Taigi, po truputį, kai ir Vokietijoje, nu, dėl ginčių
dėl vakarienės, ten galutinai išsiskyrė paskui luteronų ir reformatų keliai. Čia Lietuvoje panašiai. Ten aš sakyčiau, po to ir paskui antitrinitorė, paskui sucinis tą padarė tą įtaką, ne viskas Lenkijoje LDK krypų į tam tikrą pusę, ten tas srovė ten. Ja, po truputį 16 amžiuje ten antroji pusė tos pagrindinės srovės išgrynino savo tapatybę, galim taip pasakyti, ir 16 amžiaus pabaigoje tikrai. Na, ten turim luteronai priėmė tą savo santarvės knygą atsirado, mes savo konfesiją įtvirtinom, paskui antitrinitoriai savo katekizmus pradėjo išleisti ir taip toliau. Taigi, ja. Tai ar aš teisingai dabar suprantu, duosim dabar Vilmiai atsakyti toj pat, bet tai jūsų pozicija taip, kad kai atėjo evangelinė krikščionybė į Lietuvą, reformacijos jau taip pradžioje ir jie įsibėgėjant, tokių bent jau Lietuvoje konfesinių tapatybių tvirtų iki galo ir nebuvo. Tiesiog žmonės bendrai tai sroviai save priskyrė ir po to amžiaus pabaigoje tik jos labiau taip išsigrynino, kai buvo tam tikri tikėjimai išpažinimai jau surašyti ir tada sakė, ai, mes vat šitą palaikom ir tada kažkokie ginčiai, pavyzdžiui, kaip dėl vakarienės viešpatės, kurie buvo, tai jau taip konkrečiai atskyrė vieną konfesiją nuo kitos. Teisingai kažkaip taip sakau, ne? Daug maž. Nu taip, buvo Simonas Butnas, ne, jis nu, irgi LDK, nors jis, nu, Baltarusis netobūt pagal tautybę, bet jis LDK veikėjas ir jis irgi įnešė tą, ja, jis buvo savo poziciją, tikrai svarbus veikėjas, bet kas jis toks, sunku pasakyti. Jis irgi išvietė Bibliją, jis buvo gan svarbus veikėjas, na, bet į kokius reimus sutalpinti pakankamai sudėtinga. Na. Tai Vilma, jūs kažkaip kitaip tada aš suprantu, matote, ne šitą dalyką, nes jūs matot, kad į Lietuvoje reformacija pradėjusi plisti jau turėjo tam tikrą tapatybę, ar bent jau žmonės turėjo tam tikrą tapatybę, pavyzdžiui, kad pirmieji vis dėlto buvo liuteronai, kaip Kulvietis, Rapolionis, ir jie save suprato kaip liuteronus, o ne kaip kažką kitą. Tai jei tas iš šaly, kuri yra liuteroniška, nors ne visos viskupijos priėmė, bet vis tik iš esmės jinai liuteroniška. Tu esi globojamas liuterono, tu mokėsi pas liuterį, verti liuterio giesmes, leidi jo katekizmus ir išpažinimu domiesi taip tai procese, bet kas su jais santarvės knyga, tai kas ir anksčiau jau buvo surašyta. Tik tai paskui, kas sudėta, susisteminta, taip antroji pusė 16 amžiaus. Bet kad ten nepasikeitė niekas, nei paskulvietį, nei Rapolionį, nei Mažvydą. Tai vat, nieks, tai yra tas pats, ta pati liuteronybė, ir aš galvojau, ta žodis evangelikas, jisai ir kuriuo metu, žinau, tai protestantai nuo protestacijos, kad liudijame, kad šitas tikėjimas teisingas, tai čia liuteronų originalų žodis, protestantai, liuteronai. Paskui jau protestantais visi kas ne katalikai, turbūt taip paprašiau sakyti vakarų pasaulį, kas ne po popiežium. Ir tada, pavyzdžiui, anksčiau ir gal ir dar dabar, ir tose ir Tauragės, ir Šilutės krašte, net taip specifiškai kirčiuojant, mes esame evangelikai. Tas toks, bet tai ir yra omeny, kad aš esu liuteronas, ne kas kitas, niekaip tas žmogus, kuris sako, liuteronų bažnyčios narys, aš esu evangelikas, senoviškai taip. Tai jis tik liuteronas, niekaip kitaip, nei jokio kito mokslo, nei net nesuprastų, ką dar bandome iš jo paklausti. Tai dabar man tiesiog neina kitaip galvoti iš to, ką aš žinau. Kodėl turėjo nežinia, kuo save laikyti Kulvietis arba Rapolionis, jeigu jie aiškiai buvo išsimokę tame ir tame toliau kitus ugdė. Tai, kas žina, ar jiem dar kokių, aš nematau niekur tokio. Ir dar tarp kitką, dar vieną pasakysiu, tik kad jauną pasakėt, jaunas, kad mirė Radvila, tai aš tiesiog prisiminiau, kad pirmai sakot apie Kulvietį, ar jis čia turėjo bėgti. Taip bėgti, bet kai jis mirė 35 metų, o ko jis mirė 35 metų?
man atrodo, čia parvažiavęs. 50 buvo. Ne, Radvila 50, o Kulvietis 35. Jūs pasakėt jaunas ir aš tiesiog prisiminiau. Taip, kad ir gyvybėj pavojus, va toks tiesioginio prasme, būnant tam tikrų išpažinėjų. Man atrodo, kad taip yra. Tai vat, tai tokiu, o apie identitetą, tai aš niekur nematau, kad galvotų, kas... Aš neprieštarau tam, ką jūs sakot, nes neturi nei žinių ir labai įtikinamai skamba, bet apie Kulvietį ir Apolionį man įtikinamai skamba, kad jie nežinojo, kad jie liuteronai. Taip, bet vėlgi, aš kaip ja, reformatas, aš... Ne, aš užaugau liuteronų tradicijoje ir, aišku, matau šiek tiek tą, nu, vėlgi, iššūkį, pavojų, aš nenoriu perdėti, bet pažiūrėkim, nu, aš atsagį noriu formuluoti, bet nu, kad mūsų broliai, draugiai liuteronai nepasisavintų reformaciją. tas polinkis yra, sakykim taip. Ir nu, nepasisavinkit Kulvietį, ne, jis nekaip nebūtų pasisakęs, aš liuteronas. Pats, kaip... Kur jis išpažinime buvo ne liuteronas? Ar jis būtų atskirtas liuterono ne, va, komunijos, va, ar bet nebūtų? Bet ta išpažinima, sakykim, tiesa yra, kad reformacija pradžioj, nu, dėl geografinės situacijos, aišku, atėjo labiau iš Vokietijos, iš Prūsijos, iš to regiono. Tai kontaktai su Šveicarija šiek tiek, aišku, dėl atstumų, šiek tiek vėliau atsirado. Ir nepamirškim, kad reformacija ir čia vėlgi. 16 amžiuje, jeigu mes apie tai jau šnekėjom mano praeitą kartą, kada prasidėjo reformacija. 16 amžiuje aš tvirtai teigiu, niekas, nei luteronai būtų pasakę, prasidėjo, kai Luteris skelbė savo tezės. Niekas taip negalvojo. Luteris tezų skelbimo nieko net ir beveik nemini. Prasidėjo reformacija, kai buvo įvesta nauja bažnyčios tvarka, nauja liturgija, išpažinime ir taip toliau. Po truputį ir tai buvo Šveicarijoje, kitur. Paskui 16 amžiuje ir luteronai, ir reformatai, falsų kunigaikštis pats kovojant, tada jau labai aršiai prieš katalikus, abi pusės net galvojo, o būtų faina švęsti tą šimtmetį, tą jubilėjų. Ir tada atsirado, įgavo tą pagreitį, tas nu, reformacijos tenai ir taip toliau. Vokietijoje, nu, Augsburgo religinė teika, ten 1555, ten buvo tas požiūris į visus tuos nekatalikus buvo toks bendras. No, visi tie, kurie sutinka su Augsburgo tikėjimu išpažinimu, tie yra tie nekatalikai, jie mes jos pripažįstam, arba leidžiam gyventi, taip sakant, imperijos teritorijoje. Jie buvo visi ir tie visi Augsburgo tikėjimo išpažinimo šalininkai, jie apie save tada 16 amžiaus viduryje negalvojo, mes jie luteronai. Niekas taip negalvojo tais laikais. Aišku, tai buvo luteronų ir melanchtonas autorius, tai buvo jų mokymas. Bet ir Vokietijoje, Strasbūre, ten daug ko visi, ir pats Kalvinas, tie kurie vėliau tapo reformatai, sakykim taip, su to Augsburgo tikėjimo išpažinimo sutiko. Ir paskui tas ginčas dėl Melanchtono pakeisto išpažinimo ir taip toliau. Ne, tas, tai va, truputį, ir ginčas ir yra, kai netitinka liuteronybės. Taip, po truputį, pietų Vokietijoje, po truputį, dėl Šveicarijos įtakos atsirado kitas supratimas. Ir paskui tie ginčiai iškilo labiau, 16 amžiaus 7 dešimtmetyje, kai Pfalco kunigaikštis išleido Heidelbergo katekizmą, kuris jau iš dalies Šveicarų paveiktas. Ir po truputį ta kita tapatybė išryškėjo.
kadangi reformacija prasidėjo į Šveicarijoje. Ir tas vėlgi, tas kalčių kalčiausias yra šalia Luterų, tas Cvinglis, kuris gan nepriklausomai nuo Luterų irgi pradėjo tą reformos procesą ir jiems abiem ten Marburge 1529 nepavyko galutinai susitarti dėl vakarienės ir dėl to, kadangi nepavyko galutinai susitarti, tos dvi skirtingos srovės atsirado. Ir Lietuvoje po truputį, kai tie, Radvila Juodasis ir kiti, jie atsirado tas ryšys su šveicarais, susirašinėjo ten laiškai ir taip toliau ir vis labiau matė, šitą tų šveicarų vakarienės ir Kalvino vakarienės supratimas mums turbūt atimesnis negu luteronų. Tada po truputį tos tapatybės, arba skirtingos tapatybės atsirado. Bet čia buvo gan vėl, Radvila Juodasis, jis ta buvo nekaip deja negalim, nors jis mūsų bažnyčios pradininkas, globėjas, taip galima su to sutikti, bet net ir nesakyčiau, jis buvo reformatas. Tai būtų anachronistiškai pasakyti. Apie reformatus galim kalbėti apie šitą atskirą konfesinę tapatybę su šaknim visų pirma Šveicarijoje, nuo Lietuvoje, po to, kai priėmė antrąją šveicariškąją konfesiją, tada buvo tas aiškus ženklas, tai mūsų tapatybė, mūsų konfesija, tai įvyko Lietuvoje 73-aisiais, man atrodo, kai buvo galutinai aišku, kas tie Lietuvos reformatai. Tada Radvila Juodasis jau buvo miręs ir toks pirmas ryškus Lietuvos LDK, mūsų reformatų tradicijos veikėjas paskui, tada jau buvo Andrius Volanas, kuris jau aiškiai buvo, palaikė Kalvino mokymą, čia apgynė, disputavo su jezuitais, su antitrinitoriais, ir jis buvo jau ne luteronas, tai jau visiškai aišku. Ir su luteronais disputavo, man atrodo, ir tada su Volano jau galim kalbėti apie pirmas toks ryškus, aišku, buvo kiti, jis nebuvo kunigas, bet kiti pirmieji reformatų bažnyčios superintendentai, ten jie buvo jau konfesiniai žmonės, bet tai buvo jau link, nuo 80-mečio. Norėsit dar kažkaip sureaguoti? Aš galvoju, gal taip žmogus, pavyzdžiui, sakytume, viduramžių žmogus, tai ar viduramžiais gyvenęs žmogus žinojo, kad jis yra viduramžių žmogus, bet jis tai turi tą patybę ir kad ir kas kaip iš šalies matytų, ai ten jūs protestantai visi iš vienos raidės, bet tai ar tai, jeigu į mane taip žiūri, na, pavyzdžiui, mes su Holgeriu esame ir kas nors sakyt, tai jūs tokie pat, ta prasme, tikybos tokios pat, tai mes tai juk žinom, maža kas ką apie galvos ar negalvos, tai aš bandau galvot, kad jeigu prie paties Liuterio stalo gali susėsti tie žmonės, bet negali būti krikšto tėvais, vis tiek pagal kažką tai matuojama. Tai jau būtų pasakęs, kad Kulvietis ir Apolionis pas Albrechtą, kažinką išdarnėjo, iš tikrųjų tai jis įgyrė Albrechtą kaip liuteronišką tvarką. Tai vat aš bandau, ką jie dar galėjo apie save galvoti. Taip, gal, aš nežinau, ar nesakė žodžio liuteronas, nes pats Liuteris tą liuteronai pamini bendrijose vietose ir anksti. Tą žodį, tai kodėl jam negalėjo būti žinomas? Kita vertus, ar negalėjo būti tikras, teisingas Augsburgo tikėjimas, pavyzdžiui, jie galėjo sakyti. Bet ar tai ir netalpina, kad aš niekas kitas ir nesu? Nes aš nematau, kad kitką ką sakytų. Jeigu jų skaitai žiūri ir darbus galų, iš darbų sprendė, tai nėra tas pats, kas Mikalojus Radvila. Ar galim užrišti šitą gabaliuką diskusijos su tokiu pabaigiu, pasakysit man, nes jinai labai gerai yra, tik tai aš galvoju, kad mes galėtume eiti prie kitų temų, galim ją kažkaip va taip pabandyti išvinioti, nebūtinai jumis sutaikyti, nes net gal ir nereikia, čia gali ir likti du skirtingi požiūriai tą patį dalyką, bet jeigu aš teisingai dabar jūs abu girdžiu, ne kad, Vilma, jūs sakytumėt, kad vis dėlto tie žmonės, kurie atnešė liuteroniškas idėjas į Lietuvą, jie vis dėlto, nors ir nebūtinai tą žodį savo patiems pritaikė, vis dėlto buvo liuteronai, kaip mes jūs dabar suprastum, nes jie nebuvo kažkas kitas. Jie tą pačią mąstymo liniją Liuterio ir toliau tęsė. Bet tada Holgeris sakytų,
galbūt ne visai taip, nes to labiau buvo tikrai kitų žmonių, kurie gal savęs nedėjo vieną ar kitą kažkokią stovyklą ir to labiau, kad tos konfesijos Lietuvoje įsigrynino tik amžiaus pabaigoje. Tai gal sakau, tas toks bent jau sąlyčio taškas gali būti toks gal, kad galime leisti, kad yra tokių žmonių, kurie save suprato kaip grinai liuteroniškos tradicijos tesėjais ir po to vėliau kiti jau kitų tradicijų protestantiškų tesėjai, bet buvo ir tokių žmonių, kurie negalėjo save įdėti, arba mes jų net negalėtume įdėti į vieną kažkokią konfesiją, bet jie buvo tos bendro tokio reformatoriško judėjimo nešėjai, apie kuriuos yra sunku pasakyti, bet galbūt tai buvo ne Kulvietis, galbūt dar kažkas kitas. Ar galim kažkaip taip tada? Aš tai taip ir sakyti, kad apie šitos konkrečius liuteronus, tai visi kiti, kas ne liuteronai, tai linktų sakyti, vat, ta prasme, visi, kas sako, kad tai greičiausiai na, ne liuteronui, taip kažkaip, ar tai suprask, ar plačiau, ar ne taip apibrieštai, tai kaip taisyklė, tai sako ne liuteronas. Liuteronas, na, nesumačiusi, kad tartų, kad Kulvietis ar Apolionis yra ne liuteronas. O kad ar jie vieninteliai reformatoriai, reformacijos judėjai nešiai, tai aišku, kad ne. Aš apie konkrečius. Bet vėlgi, čia... Svarbiausia... Aš tvirtai sakyčiau, žinoma, nebuvo liuteronai, nes kas yra liuteronas, yra... Aš kaip apibūdinam tam tikrą konfesiją, šiaip... Plusas, sakykime, kad mes abu iš konfesinių bažnyčių, ne, kartais ir netradicinių bažnyčių žmonėms tą reikia plačiau paaiškinti. Ne, ir, kur tai parašyta? Taip, kas yra kas. Ir galų gale, ir čia pas liuteronus ir reformatus, presbiterionus, tai gan aiškiai galima apibrėžti tie, kurie ne vien rėmėsi galų gale Dievo žodžiu, bet aišku, tą katalikų ortodoksai visi daro, bet mes, mums tai aukščiausias autoritetas, kodėl, kadangi taip užrašyta mūsų išpažinimuose. Mes ir mūsų dvasininkai turi šitą mokymą, tų išpažinimo mokymą skleisti, ginti, remtis, jeigu išeina iš tų konfesinių mokymo ribų, jie, sorry, turi išeiti. Ne? Jeigu liuteronų kunigas sakytų, mano vakarienės supratimas yra kaip Zwinglio ir Kalvino, tada turi išeiti atvirkščiai. Ne? Jeigu aš manyčiau vis dėlto Kristaus kūnas yra tikrai esantis, Kristaus kūniškai yra, tada, sorry, Taip, bet ne dėl to, kad pasipjautum, o dėl to, kad liktum ištikimas tiesai, kurią randi šventą yra tos konfesinės ribos, bet tos konfesijos, tie dokumentai atsirado tik istorijos eigoje, pas liuteronus paskui ir liuterų katekizme, gan anksti rašte buvo įtraukti į tą Santavės knygą, į jų išpažinimo paketą. Liuteronai yra tie, kurie su to mokymu sutinka ir Kulviečių laikais, to dar nebuvo. Ne, dėl to aš sakiau, kai reformatė Lietuvoje priėmė tą šveicariškąją konfesiją, tada jau galim tikrai kalbėti apie tam tikrą konfesinę tapatybę. Kol to nėra, čia yra iššūkis, ir šiandien mūsų bažnyčia išstojo pavasarį per sinodą iš vienos pasaulinės reformatų sąjungos. Kodėl? Kadangi ta reformatų sąjunga, šita pasaulinė World Communion of Reformed Churches, praktiškai labai atitolo nuo savo konfesinių pagrindų. Praktiškai tie mūsų reformatų išpažinimai ten toje sąjungoje niekam nebirūpė. Bet vadinasi reformatų, bet atitolo nuo savo šaknų. Tai ir dėl to mes išėjom, kadangi to reformatiškumo jau praktiškai nebėra. Ir galim vadintis kaip tik norim, galų galę svabu, koks mokymas, ką žmogus viešai skelbė, Kulvietis. Apie tai, kur raskite, jeigu reiktų apkaltinti, būti griežtų liuteronų ir apkaltinti Kulvietį arba Rapolionį, kalvinizmu arba, gerai, dar ne tas laikas, sakykime, reformatų, kripto kalvinistais pavadinti arba reformatais, kur rasit įrodymų, kad Kulvietis arba Rapolionis
savo gyvenimo linijoje ir mokymo ir veiklos už reformatus. Bandytum į Jodojo Radvilo, Jodojo į Kulviečio tekstuose atrasti tų kertinų nuo kitų krikščio evangelikų atskirančių frazų, o būtų sudėtinga. Radvila Jodasis neatmeta luteronų, sakykime, mokymą. Tiesiog jis atmeta vieną kitą katalikų mokymą. Labai aiškiai, dėl to matom, jis jau nebe Romos katalikas, kaip ir Kulvietis. Nu, aš dabar smegenis, reikėtų peržiūrėti, ką Kulvietis rašė, bet jis irgi neatsiribojo, man atrodo, neatsiribojo nuo Cvinglio mokymo kažkur, nes prie ko to reikėtų. Jeigu jis atsiribotų nuo Cvinglio mokymo, sakyčiau, o, tu būt luteronas, nes jeigu to nedaro, jis lieka bendrai. Nu, Lutero neatsiriboja, tai luteronas. Ja, bet vėlgi, Kalvinas, čia jūs luteronai užsirašykit didžiai. Kalvinas niekada neatsiribojo nuo Lutero. Paskui su visokiais luteronais Joachim Westphal, jis kovojo, bet Kalvinas ir labai stengiasi, draugavo su Melanchtonu iki, manau, iki gyvenimo pabaigos pagerbti tą Luterį. Ir jis, aišku, buvo tie skirtumai, jis tą ir suprato, bet jis niekada, jeigu aš neklystu, ta patį Luterį nesmerkė, per daug niekada nekritikavo, paskui antroji kata, po Lutero jau, kai prasidėjo tie aršūs konfliktai tarp kalvinistų, arba Kalvino ir kitų, ir tada jau buvo, bet Kalvinas ir Buceris, jie labai dar stengiasi ir bandė netgi būti kažkokiais, aš taba mano žodžiai, būti luteronais, būtų ir tada ir vėlgi, matom, kaip tai viskas sudėtinga, šveicarai, Bullingeris ir kiti Šveicarijoje, jie į Bucerį, į Kalviną, ką tai skeptiškai žiūrėjo, jūs per daug draugaujat su teis Wittenberge, nes jūs, ar jūs norit būti tapti luteronis ir taip toliau, nes Buceris ir Kalvinas buvo tokie su Melanchtonu iš luterono pusės tokie tarpininkai, taikdarai. Dėl to atsirado Melanchtono šalininkai, buvo tie kriptokalvinistai, luteronai irgi. A Melanchtonas ir paskui vėliau jo šalininkai, ar jūs norit tapti reformatais gal? O, čia blogai. Ten buvo tie centrai, Saksonijoje, Luteronai, Šveicarijoje, Ciuriche, tie reformatai. Iš tikrųjų, atstumas tarp jų buvo paskui jo tikrai didelis. Bet va, buvo vis dėlto tarp jų tokie, galų gale ir Buceris, ir Kalvinas, aišku, dėl vakarienės jie buvo, aišku, labiau šveicarų pusėje negu Wittenbergiečių pusėje. Bet ta tapatybė po truputį atsirado. Ir aišku, aš gal vėlgi neneigčiau, aš užaugo luteronų bažnyčioje, taip ir mūsų ten Hanoverio žemės bažnyčios ir pavadinimas yra evangelikų luteronų bažnyčia, ten bet aš viena mano bažnyčios pavadinimas man žymiai labiau patinka. Reformuota bažnyčia. Be ne Kalvino, ne Cvinglo, ne Bucero, ne Radvilo, Jodojo, bet reformuota, atnaujinta bažnyčia. Luteronai irgi sakytų, mes irgi reformuota bažnyčia, atnaujinta, ta visuotinė bažnyčia atnaujinta, mes niekas iš mūsų nenori įkurti naujos bažnyčios, mes norėjom ir norim atnaujinti, reformuoti tą bažnyčią. Ir aš džiaugiuosi, kad mes nepriklijavom, arba šiaip neįprasta priklijuoti žmogaus pavadinimo. Ir manau, man patinka tikrai
Austrija, Lenkijoje, Austrijoje yra Luteronai, nesivadina Luteronais, bet Augsburgo tikėjimo išpažinimo bažnyčia. Man ten labiau patinka. Ir ten Austrijoje yra Augsburgo tikėjimo, arba konfesijos išpažinimo bažnyčia ir Helvecijos, šveicarų, suprask reformatai, tos bažnyčios. Lietuva iš vis nesupranta daug kartų ir neskiria reformatorius nuo reformatas, tai reformatas Liuteris. Ir čia gali, kaip nori vadintis, ir aiškinti daug kartų ir vėl iš naujo. Tai skau, tiesiog tu pats žinai, kaip tave pavadins, tu žinai, kas tu esi. Tai to, aš labai sąžiningai, manau, elgiuosi, jeigu būtent kartais reformatai, reformacijos, reformatų bažnyčia suplakama į vieną. Aš visada pabrėžiu, yra dar Luteronai, yra ten viskas net ir prasidėjo, ta didžiausia Lietuvoje, taip toliau, da yra anabaptistė, nepamirškim jos, ten praktiškai nupiešti visiems tą bendrą vaizdą, ne, deja, dėl žodžio panašumo, reformacija, reformatai. Tai to, čia iššūkis mūsų bažnyčia, mes turim visiems paaiškinti nuolat, kas yra kas, ir kokie veikėjai, ir kokie skirtumai. Ir tą prasme, mes ir reformatai, kaip ir mūsų kalvinasi kiti, Cvinglis gal ne, mes duodam tą garbę Luterui, kuris vienas iš pirmųjų tikrai buvo. Ir pradėjo, ir kol dar niekas kitas ten neveikia. Norit paskutinę mintį dar kažkokį sureaguoti, ar jau? Ne, tiesiog, kad jeigu liuteronai savinasi reformaciją, tai žinokit, dar kitus dalykus jūs mums siūlytite savintis, mes savinamės kas mūsų. Tai žodžiu, ką mes tikime ir kaip matome, tai... Tai pabaikim gal tą tokią mintim, gal galite įvardinti taip, kaip jau jūs suprantat, kas buvo tie pirmieji liuteronai Lietuvoje. Ir tada jūs, Olgeri, galbūt pasiruoškite irgi taip, bet labai trumpai, kadangi mūsų laikas jau baigėsi, įvardinti, ką tie žmonės tokio pradėjo daryti. Mažvydas, Kulvietis, Rapolionis, kokie buvo tie jų didieji darbai, aišku, apie Mažvydą žinom, pirmoji lietuviška knyga, kad tiekėtis, bet galbūt daugiau kažkokių tokių dalykų yra, kuriuos reikėtų pabrėžti. Visi jie, ne tik pirmoji knyga, bet pirmosios keliolika ar net keliasdešimt knygų. Tai yra ir, kad ta prasme, ir viename egzemplioriuje gali būti visi trys punktai ir atskirai išleistos knygos. Tai yra katekizmas, elementorius, gramatika, Biblijos vertimas, kitų teologinių raštų vertimas, giesmių vertimai. Tai yra lietuvių kalba, ta prasme, su tikslu skelbti Dievo žodį lietuviškai. Ir tada jau visiškai, kaip užbaigiant, bet kaip ir pradedant visiškai naują kokį kaip vandenyną, tai yra, kad tai ir yra tai, dėl ko turime lietuviškai, iš vis turime liuteronybę ir lietuvių kalbą. Tai čia tie pirmieji žmonės, čia Prūsija. Jos visa reikšmė, ką ir žadame minėti, vat kitais metais, kitą metą 500 metų Prūsijai, tai ir apsižiūrime ir tai, ką ir žinome iš bendro įsilavinimo ir iš savo gyvenimo patirties, tai dar labiau toks pasigrindimas patiems savo ir dar kartą atsigrėžimas, kad dideli dalykai vyko. Ir tokie dideli, kad tiesiog dabar nesėdėčiau ir nekalbėčiau greičiausiai lietuviškai apie liuteronų tikėjimą. Tai esminiai dalykai. Drąsiai pakankamai teigiat, sakydama, kad vis dėlto lietuviai turi būti už daug ką dėkingi liuteronams ir reformacijai plačiau, kad jie yra lietuviai, kad taip kalba, kad... Na, tiesiog būtų tikrai kitaip. Aš tą drąsiai čia pasakau, kai norėsiu dar smulkiau pagrįsti, vėl turiu, nes aš protingų žmonių skaičiau arba pasiklausiau. Tai dėl ne pati iš savęs, bet kita vertus taip, kalbam lietuviškai, giedam lietuviškai ir iš vis daug dalykų yra įvykę. Nuo tada, nuo tų pirmųjų žmonių. Gal galit trumpai šitą dalyką taip galbūt praplėsti, kodėl tada reformacijos tos bangos pagautiems žmonėms ir liuteronams tada konkrečiai toks svarbus buvo
raštas ir ta kalba, turėti raštą visų pirma, ta kalba, kurią žmonės ir kalba. Ne lotynų kalba, ne dar kažkaip kitai, bet sava ta tokia kalba ir kodėl įdėjo tiek daug pastangų. Čia vienas dalykas ir kitas dalykas irgi lavinti ir mokyti žmonės. Ne tai, kad katalikams tai nebuvo svarbu, tai irgi pirmosios mokyklos universitetai taip pat irgi katalikiški, bet kodėl tas visas reformacijos judėjimas dėjo tokį stiprų akcentą ties lavinimu ir kalba? Kad žmogus suprastų. Jis yra sukurtas pagal Dievo paveikslą. Ir jis kalba taip, kaip su mama kalba, kokia kalba. Dėl to visada reformacijai pirmenybė nebūtinai ta valstybinė kalba, o būtent tautinė ta kalba, kurią kalbu. Ir būtent, kad jisai suprastų Dievo žodį, nes tai yra brangiausia, ką žmogus gali išgirsti, o tikėjimas išklausimo, o per tikėjimą išganimas. Gal galit kažką pridėti trumpai irgi dar apie kokius tokius pirmuosius darbus reformatorių Lietuvoje? Ne, apie ką mes kalbam. Jeigu kalbam apie LDK, galim būti dėkingai kiekojams kilmingiesiems, kunigaikščiams, bajorams, nu, kaip mes jos vadintume, nu, Mikalojus Radvila Jodasis, Pusbolis Rudasis. Jų iki tų įtakingų vyrų dėka, LDK, jie perėjo į reformaciją ir globojo tą reformaciją. Kitaip, kad būtų buvę kaip kitose šalise, Italijoje, Ispanijoje, vėliau net ir Lenkijoje prastesnė situacija. Jau minėjau, kad valdžia kartais gadina, bet galim džiaugtis, ir Augustinas jau taip rašė, džiaugiamės, ir Luteris, kai kunigaikštis, tie galingi vyrai gina tikėjimą, globoja, už tą reikia dėkoti, nes be jų tos apsaugos, kažin kas būtų buvę, ne? Andrius Volanas buvo Rudojo sekretorijos, dirbo su jo, ir po Jodojo mirties, nu, Rudasis iš dalies perėmė tą evangelikų globą ir ta biržų dubingų linija išliko protestantiška labai ilgai. Galėjo jie čia veikti. Žygimantas Augustas neperėjo į protestantizmą dėja, bet galim džiaugtis, kad tam tikra tolerancijos erdvė išsileiko, kad Volanas galėjo čia disputuoti su antitrinitoriais, su jezuitais. Aš ryškinčiau Andrejaus Volano veiklą, dabar išėjo ką tik Kestučio Daugėdo knyga lietuviškai apie Andrejų Volaną, galima įsigyti, labai rekomenduoju apie visą tą laikmetį, apie jo teologiją, apie ginčą su antitrinitoriais, jezuitais. Ir LDK irgi buvo šiek tiek vėliau pirma knyga LDK išleista lietuvių kalba buvo jau Merkelo Petkevičiaus katekizmas į lenkų ir lietuvių kalbą 16 amžiaus pabaigoje. Čia išleista, ne Prūsijoje, bet čia Vilniuje. Irgi prisidėjom, aišku, ten irgi kalba dažnai buvo ir lenkų, čia daug kas išleista lenkų kalba, ir Volanas rašė praktiškai tik lotyniškai, lenkiškai. Tiek. Ačiū Jums tada, ačiū visiems, kurie buvot kartu su mumis. Kitą kartą tęsime pokalbius apie reformaciją, jos istoriją ir teologiją. Klausėtės minčių evangelikų liuteronų teologijos Vilmos Sabutienės, evangelikų reformatų kunigo Algirio Leno, aš Laurynas Jacevičius. Moderavau šitą pokalbį. Jeigu norit palaikyti apologetika.lt iniciatyvas, įskaitant į šitą, tai galite padaryti apologetika.lt svetainėje, arba tiesiog parašykit pasversis / ir parama ir tai galėsit padaryti. Dar kartą ačiū visiems, iki kitų susitikimų ir sudėjau.